galvoju vakare išlysiu, prasuksiu pro miestą, padarysiu vakarinių timelapsų, nes gražiai sninga. O šepečio tai neturiu. Tai su pirštinėm nusivaliau, bet tai stiklas visas užaugęs, apaugęs ledu, tai lemačkiau čia reikės. Su kokia kreditinė kortelė gal nusivalyti, nežinau ar pavyks. Nes daugiau nelabai turiu kokių nors aš opcijų, reikia bandyti. Nu va, galima ir su mylimiausia kortelė nusišveisti. Ne taip patogiai kaip su šepečiu, bet manau bus visai neblogai. Nu ką, lekiam. Mes turim tešlą, man atrodo. O, jau netokia ir tešlelė. Bliambački, trečiadienį dieną minus 3, naktį 11, 10, 19, ketvirtadienį minus 14, 17, wow, eik tu sau. Nu va, galvojau, užkilsiu nuo Akropolio stogo, pasikelsiu dronelį iš ten. Deja, tvarkoma. Teko čia nais kelt droną. Bet mašinų nedaug. Tai aišku, visi šiandien į mišką sulindę, šeštadienis, daug sniego, eina savo. Tai realiai, mieste dabar saugiau negu miške. Brolis nuvažiavo, tai sakė, nėra net kur mašinos pasistatyti visur pilna. O šiaip tai gatvė žiauris lydžios, tai turėkit mintį. Aš pats vadariu keletą timelapsų prie McDonald'o. Šaika driftina, slidinėja, žodžiu, atsipūtę. Blemarčiai kaip rizikuoja jaunimas. Šiaip nerizikuokit tą prasme, nes kas nors nufilmuos, nusiūs policijai, tai iš karto džiausite teisės, nežinau, keliams mėnesiams ar pusiai metų. Negana to dar bauda 4-500 eurų už chuliganišką vairavimą. Ir negana to, po viso to dar turėsite naujai išsilaikyti teisės, tai neraliuokite gatvėse. Nu, viso Žalgirio arena irgi rausia. Šiaip pasižiūrėjau projektą. Gerai atrodo, nes daug kas peikia kauniečiai, kad čionais tą salą visai išdarkys, bet kai pasižiūrėjau projektą, ten pusiau ir po žeme bus ir turėtų atrodyti įdomiai. Po kokių 2-4 metų. Bet tik pakilau virš statyvietės, iškart išmetė notificationą, kad nu, ten restrict jau saugomo vietovę ir negalima skraidyti. Nes anksčiau taip nebuvo. Tokio erroro nemesdavo. Tai matomai specialiai padarė, pakeitė kažką. Iškart nuskridau į šoną. Nesinori čia nais užsirauti, nes būna tokių situacijų, kad nežinau kaip Lietuvoje, bet užsienį esu girdėjęs, kad tiesiog perima valdymą ir viskas, tavo droną nusiskraidina, kur jiems reikia,
pasiema ir dar turbūt tave susiranda. Tai jeigu jau pamatau, kad kažkas kažkur tenais man apsišmeta, kad jau čia saugomoje teritorijoje skraido, tai tikrai visą laiką traukiasi, nes lemočkį galiu užsirauti. Čia turėtų būti neblogas kadras. O, yra ir dviratininkų. Taip pat norėjau padėkoti, mačiau po paskutinio vlogo irgi atsirado naujų Patreonų, tai ačiū jums. Ir buvo vienas įdomus klausimas, aš apie jį buvau irgi nepagalvojęs, tai kad su ta platinumo ar auksinė kortelė galima gauti ir tą kelioninį draudimą, kas finale gaunasi pigiau. Bet va, vėlgi klausimas, ar ta kortelė draudžia padidintos rizikos, prasme, situacijas. Ar tai yra padidintos rizikos draudimas. Nes į kalnus, žinau, tikrai yra padidinta rizika, plus net jeigu ir ne kalnai, yra padidinta rizika, jeigu tu keliauji ten, kur yra sudėtingas privažiavimas transportui. Tai pavyzdžiui, ten, jeigu su kokiu džipuku važiuoji žvirkeliu, ten smėliu, iki ugnikalnio, tai čia jau yra irgi padidinta rizika, nes greitojai irgi yra sudėtinga atvažiuoti iki tavęs. Tai reikės dėl šito nueiti į banką ir pasiklausti, va, dėl tos kortelės, nes jeigu taip, tada okei, why not. Ir kitas dalykas, mačiau, kažkas pakomentavo, kad ta kortelė gali nedengti koronos susirgymo, žodžiu, gydymo išlaidų. Tai šitas realiai dabar visur yra svarbiausias iš dalies, bet kokią šalį skrendant, beveik šito visur reikalauja, kad jūsų draudimas padengtų koronos gydymą, just in case. Žinokit, aš jūs labai labai mielai. Mielai norėčiau pakviesti, surengti renginuką ir ateinantį savaitgalį susitikti ant Kalniečių parko ledo, bet aš negaliu to padaryti, nes nu karantinas. Draudžiami masiniai susibūrimai, bet faktas, kad jie bus. Jie bus, tai panašu, jo. Jeigu ne karantinas, sakyčiau kitą savaitgalį, kiekvienas pasiemam po kastuvą, nes turbūt bus ir sniego ir visko. Nusikasam ledą ir traukiam pačiūžas ir čia žinėjom per naktį, bet nepakursiu Facebook'e renginuko dėjo. Bet vėlgi klausimas, kaip sušals ledas, nes labai svarbu. Dabar iš to, ką matau, tai nelabai geri dalykai vyksta, nes labai daug prisnigo. Ir tas realiai ledas tai yra sukietėjęs sniegas, tai aš manau, gali būti grublėtas ledas, ne pats geriausias, nu bet sunku pasakyti. Bet kokiu atveju, manau, kitą savaitgalį tai reikės į tikrai kastis, jeigu čia nais norės kažkas čia žinėti, nes nebus plikas gražus ledukas. Bet jeigu bus minus 19, taip kaip prašo, tai yes. Aš nežinau, kaip jūs galvojat, bet aš asmeniškai galvoju, kad šitie va 20 visi metai, kurie buvo realiai sustoję visame pasaulyje, kas liečia transportą, oro, žemės, požeminį, aš manau, tas tikrai nemažai prisidėjo prie to, kad žemė gavo poilsio. Ir truputį mūsų atmosfera prasivalė ir gal tas ir lėmė, kad vėl mes turime žiemą. Aš nežinau, mano tokie pamąstymai. Aš manau, taip, 20 metai buvo sunkus, bet iš gamtinės pusės, aš manau, mes kaip tik davėm galimybę gamtai atsigauti, atsikvėpti, išsivalyti bent kažkiek. Iš tos perspektyvos tikrai išėjo kažkas į naudą. Raišalo rankos, pirštinės pamiršau, lėkiu į mašiną, važiuoju namo, montuot vlogą, geromus vakaro, susimatysime. Gal kitą savaitgalį ant ledo? Ne, ne. Žodžiu, būkit atsakingi. Iki.